Sveiki, draugai ir ponai. Trunka karas Ukrainoje. Jis prasidėjo einamųjų 2022 metų vasario 24 dieną. Kalbant apie operatyvinę padėtį, jinai yra tokia, kad Kyjivo srityje, kaip žinia, iš Baltarusijos iš karto buvo pradėtas Rusijos kariuomenės puolimas. Ukrainos pajėgos labai sėkmingai gynėsi. Jau dabar yra žinoma, kad Rusijos karinės vadovybės buvo planuota išlaipinus desantą Hostomelio aerodrome, tai iš šiaurė nuo Kyjivo, šalia Kyjivo vandens telkinio, tam, kad būtų galima išlaipinti paskui Pskovo divizijos desantą, ten kažkiek tai 19 lėktuvų turėjo nusileisti, ir po to, kad tie desantininkai užgrobtų Kyjivą. Visa tai turėjo įvykti jau vasario 25 dieną. Tačiau iš pat pradžių ukrainiečiams pavyko sunaikinti tą desantą. Šiuo metu vis dėlto Hostomelio aerodromas lygtai kontroliuojamas yra rusų. Ir be to rusai stumėsi į pietus, norint apsupti Kyjivą iš pietų. Tuo tarpu iš rytų Rusijos kariuomenė nejuda labai sparčiai. Vis dėlto mėginimai užgrobti Kyjivą tęsiasi. Jeigu dabar pažiūrėti į kariaujančias puses, Ukrainoje dabar labai didelis patriotinis pakilimas, jau nekalbant, kad visas pasaulis pagaliau pradėjo praktiškai išmesti Rusijos federaciją iš civilizuotų tautų bendrijos. Pakilimas Ukrainoje yra labai panašus, kaip buvo 2014 metais. Tačiau kas vyko po to? Po Maidano pergalės ir Krymo praradimo. Po to prasidėjo karas Donbase. Norėčiau priminti, kad tarp pagrindinės Ukrainos dalies ir pietryčių Ukrainos konfliktas tęsiasi visus tarybinio laikotarpio metus, ten buvo mėginama ir čia yra jokia propaganda ir jokie prasimanimai. Dauguma tų pietryčių Ukrainos gyventojų yra rusakalbiai ir visą laiką centrinė Kyjivo tarybų valdžia mėgino šiaip ar taip visas tas sritis ukrainizuoti. Tik tai, kadangi buvo priimta tautų draugystės koncepcija, tai to neforsavo, tuo labiau, kad tokias didelės mases susigražinti į ukrainietiškumą buvo tiesiog neįmanoma. Tačiau po Maidano pergalės Donecko ir Luhansko sritys sukilo, pamėgdžiodami būtent Maidano veiksmus. Tai yra, pradėjo užgrobti administracinius pastatus, SBU, tai yra Ukrainos saugumo tarnybos pastatus, milicijos tuo metu dar, atiminėti ginklus, daugelis valdininkų tose srityse perėjo į sukilėlių pusę, o jų buvo iš pradžių labai nedaug. Iš pradžių Donecko ir Lugansko srytis reikalavo tik tai vieno – autonomizacijos, autonomijos, visos Ukrainos federalizavimo. Nebejotinai galėjo paskiau išsivystyti ir separatistinės tendencijos, pakurstumas be abejonės ir rusų instruktorių. Tačiau pačioj pradžioj, tai yra vasario, kovo mėnesį, tokio visiškai aiškaus visuotinio separatizmo nebuvo, bet tai truko labai neilgai, kadangi greitai ten pasklido tokia mintis, kad Kyjivas mūsų negirdi. Ir kada prasidėjo antiteroristinė vadinamoji operacija, tai kadangi jie vis dėlto nelaikė savęs Rusijos dalimi tuo metu, o reikalavo tik tai federalizacijos, tai karo veiksmai prieš juos, tai buvo tikras pilietinis karas. Nors ukrainiečių patriotai, kuriuos aš vadinu nacionalistais, kadangi jie skirsto Ukrainos gyventojus rūšimis, pirma rūšis tai ukrainiečiškai kalbantis, o antra rūšis tai rusakalbiai, kuriuos reikia pakelti iki aukštesnio lygio, tai yra ukrainizuoti, tai jų sukeltas karinis ginkluotas konfliktas, tai ir buvo pilietinis karas. Be abejonės, kad pradėjo įsikišti Rusija. Nuo to laiko, pasibaigus karo veiksmams, liko nepriklausoma nuo Ukrainos, tik tai Donecko ir Lugansko sričių dalis. Visą laiką, ypač Donecko atkarpoje, Ukrainos sunkioji artilerija ir labiausiai minosvaidžiai visą laiką apšaudė visus 8 metus, apšaudė Donecko teritoriją ir per apšaudimus, ypač Donecko, Lugansko mažiau, bet Donecko srityje žuvo apie 2000 civilių gyventojų, jų tarpe per 70 vaikų, įskaitant kelis visai mažus vaikelius. Na, be abejonės, kad matomai atsišaudinėjo ir vadinamoji rinktinė, opolčinsai iš Donecko ir Lugansko. Tačiau per visus šitus apšaudimus ukrainiečių kalba
ir aplamai viskas, kas ukrainietiška, ten tapo tiesiog neapkenčiama. Nors per visus tarybinius metus į tas ukrainietiškas pastangas ukrainizuoti visus kitus buvo žiūrima daugiau ar mažiau su ironija, kadangi vis dėlto, sakau, buvo skiepiama tautų draugystė. Veidmainiška ar neveidmainiška, tačiau vis dėlto karo nebuvo. Juk pirmasis naujos Maidano valdžios veiksmas buvo seniai puoselėtas rusų kalbos teisių apribojimo įstatymo projektas. Jį priėmė mechaniškai pasikeitusios rados sudėtis. Tačiau laikinai einantis prezidento pareigas Aleksandras Turčinovas, kuris netrukus ir pradėjo karinius veiksmus, antiteroristinę operaciją, tuo metu dar jo nepasirašė. Tačiau iš karto tapo aišku, kokia bus kryptis. Kryptis bus priverstinė ukrainizacija. Todėl, pavyzdžiui, Krymo visi gyventojai per 80% nutarė atsiskirti pagaliau ir grįžti į Rusijos federacijos sudėtį ir prasidėjo bruzdėjimas Donbase. Iš karto po Maidano visa valdžia praktiškai pradėjo spausti rusakalbių teises labai pamažu, ne iš karto be abejonės. Tuo tarpu Rusijos propaganda labai viską išpūsdavo, užbėgdavo už akių, sakydavo, kad ten banderininkų valdžia, tai yra iš tiesų teisingai, kad ten Stepano Banderos pasiekėjų valdžia, pagal kurią Ukraina priklauso tik tai ukrainiečiams, kam nepatinka lauk. Tuo tarpu Rusijos demokratinė visuomenė, kadangi ją labai smarkiai spaudė jau tuo metu Putino režimas, ji labai idealizavo ir tebe idealizuoja Ukrainos Maidano valdžią, kad ten tikrai liberali demokratinė santvarka. Be jokios abejonės, kad Ukrainos santvarka net ir po Maidano, net ir ta nacionalistinė, yra daug demokratiškesnė negu Rusijoje, tačiau demokratinė pilna to žodžio prasme ji nebuvo. Tie ukrainizatoriai tai ir buvo tie patys, kurie štai dabar ir jauni, ir naujesni žmonės, kurie štai dabar taip didvyriškai priešinasi Rusijos invazijai. Ir dabar, jeigu tarkim Ukraina sėkmingai atsispardys, ko mes visi linkime jai nuo Rusijos, ten prasidės be abejonės dar didesnis rusų kalbos persekiojimas ir rusakalbių. Jie ir taip yra pakankamai užterorizuoti centrinėse Ukrainos srityse, tai yra ten, kur Poltava, Dniepropetrovskas dabar vadinasi, Dnipro, Dniepras ir kitur. Todėl jie jau dabar nebesireiškia aktyviai, o į rytus Donbase, tai yra Donecko ir Lugansko srityse, laukia rusų armijos ir vietinės rinktinės. Maskva, Putinas per visus tuos 8 metus kartais paragindavo Donecko ir Lugansko valdžią, tas separatistinės respublikas, apsimestinai pareikalauti, paprašyti iš Maskvos jų nepriklausomybės pripažinimo arba ir tiesiog įtraukimo į Rusijos federacijos sudėtį. Putinui to reikėjo, kad atmestų tuos prašymus. Kalbama, kad jis norėjo šitame regione išsaugoti Ukrainos teritorinį vientisumą, kad neleistų Ukrainai įstoti į NATO, kad būtų toks rusenantis teritorinis konfliktas, kadangi Ukraina nepripažįsta iš vis tų respublikų. Ir kasgi pasikeitė pastaruoju laiku, visi svarsto, kodėl Putinas užpuolė ir ko jam reikia ir kokie jo ketinimai ir taip toliau. Labai daug plepių komentatorių, laikydami Putiną per daug kvailu, o galbūt ir biškį trenktu, jie ne visuomet atidžiai skaito, ką šneka Putinas ir klauso, ir primeta jam tai, ko jisai nesakė, o nepastebi to, ką pasakė. O prezidentas Putinas 2022 m. vasario 21 dieną, vasario 21 dieną, savo toje didelėje prakalboje trukusioje visą valandą pasakė labai aiškiai, kad 2021 metais, tai yra dar prieš metus, Ukrainoje buvo priimta nauja karinės strategijos koncepcija. Pagal ją, kaip jisai teigia, buvo numatoma Krymo atėmimas karinė jėga, remiantis NATO pagalba ir karas prieš Rusiją. Ir jeigu dabar prisiminti, kada Putinas pradėjo telkti kariuomenę savo netoli šiaurrytinės Ukrainos sienos Rusijos teritorijoje, tai įvyko pirmą kartą irgi prieš metus maždaug balandžio mėnesį, jeigu aš neklystu. Tai yra po kovo mėnesio, po priėmimo Ukrainoje štai tos naujos karinės koncepcijos. Savo ankstesniame vaizdo įraše, kuris pavadintas
požiūris į karą, tas mano video datuotas vasario 14 dieną. Svarščiau, nejaugi Putinas tikrai nori užpulti Ukrainą, jeigu taip, tai ar jisai tikrai normalus, galbūt jisai truputį kvanktelės ir aš ten svarščiau argumentus už ir prieš, sakiau, kad požymių tiek to, tiek ano esama. Buvogi svarstoma šamanai, erelio paaukojimas, lokio paaukojimas. Vasario 28 dieną Putinas jau grasino pritaikyti branduolinį ginklą. Rusų armija tęsia puolimą visomis kryptimis, nepaisydama didelių labai nuostolių. Bendras žuvusių rusų kareivių skaičius kovo 1 siekia 5700 apytiksliai. Na, reikia manyti, kad Ukrainos gynėjų, žinoma, daug mažesnės aukos, tačiau irgi turbūt skaičiuojama tūkstančiais. Prezidentas Putinas ir gynybos ministras Sergejus Šoigu padarė dar vieną karo nusikaltimą. Prieš Charkovo gyventojus buvo pritaikytos kasetinės raketos, skirtos gyvosios jėgos naikinimui, o Sumuose buvo pritaikyta vakuuminė bomba. O negalima Ukrainai leisti stoti į NATO, pasak Putino, dėl to, kad tuomet NATO radioelektroninė žvalgyba dengs visą Rusijos Federacijos teritoriją iki Uralo, o raketos galėtų siekti net ir už Uralo. Argi tai nėra grėsmė grinai karinių techninių požiūrių? O taip pat grėsmė ir Donetskui, ir Luhanskui. Grėsmė kylanti iš Ukrainos vyriausybės. O Ukrainos vyriausybė nesukalbama. Vakarai net 8 metus niekaip nenorėjo paveikti Ukrainos vyriausybės, todėl reikia Ukrainos vyriausybę demilitarizuoti, kad jinai nebūtų tokia pavojinga. O kad jinai nenorėtų stoti į NATO, reikia ją denacifikuoti. Tegul jinai lieka, Putinas sakė, mūsų nėra tikslas okupuoti Ukrainą. Ne, mes norime tik tai denacifikuoti, tai yra nacistus, o aš vadinu nacionalistais, tai švelniau ir tiksliau, pašalinti iš valdžios. O matomai, Ukrainos pabėgėliai iš Janukovičiaus komandos visą laiką ten mėgino įteikti, kad Ukraina pavargusi jau nuo šito nacionalistinio režimo ir sutiks Putino kariuomenę su gėlėmis. Todėl operacija pradėta vasario 24, o vasario 25 turėjo būti sėkmingai užbaigta. Aš irgi spėliojau. Ar tikrai rengiasi Putinas užpulti, juk tai būtų beprotystė? Ar jisai tikrai truputį pamišęs yra ir kokie jo apskaičiavimai? Prieš tą mano paminėtą Putino kreipimąsi, tą pačią vasario 21 dieną, kada vyko saugumo tarybos posėdis, Dmitrijus Medvedevas, kuris yra šiuo metu saugumo tarybos pirmininko Nikolajaus Patruševo pavaduotojas, pasakė, kokie jų apskaičiavimai. Jis tai pasakė pirmą kartą. Mes ilgiau laukti negalime. Turime pripažinti Donecko ir Luhansko liaudies respublikų nepriklausomybę. O vakarai, pasakė Dmitrijus Medvedevas, kaip visuomet, patriukšmaus ir apsiramins. Ir patys ateis pas mus su pasiūlymais, kaip atstatyti diplomatinius ir visus kitus santykius. Štai koks buvo jų apskaičiavimas, teisingas ar neteisingas, jokio pamišėliškumo ten visai nebuvo. Tačiau jeigu įsižiūrėti, o kasgi taip jau ėmėsi kovoti prieš ukrainietišką nacizmą ir ginti rusakalbių teisę, tai yra Putino režimas, kuris yra fašistinis, tikrai krūvinas. Putinas siekia žūtbūt iki 2024 metų prezidento rinkimų užbaigti totalitarinės valstybės sukūrimą. Dabar kuriama totalitarinė valstybė, štai užbaigti ją iki 2024 metų. Ir Putino grėsmė yra pasaulinė. Nacionalistinės Ukrainos režimas yra lokalus, pavojingas tik tai daliai savų piliečių. Tai yra rusakalbių, kurie nenori nacionalistinių vertybių, Stepano Banderos, ten ir kitų didvyrių. O Putino režimas grasina branduolinių ginklų. Vasario 27 dieną Putinas paskelbė, kad įsako gynybos ministrui ir generalinio štabo viršininkui pervesti strateginės sulaikymo priemonės, tai yra branduolinį ginklą, į aliarmo parengties stovį. Čia yra grasinimas, o tai yra matomai atsakymas į labai kvailos Didžiosios Britanijos užsienio reikalų ministrės Liz Truss pareiškimą dar prieš dieną ar prieš 2 dienas, kad konfliktas su Ukrainoje gali peraugti į konfliktą, į kurį bus įtraukta NATO.
Vadinasi, ministrė ne prieš susidurti su Rusija tiesiogiai, kaktomuša. Ir kad jinai sveikintų, jeigu iš Anglijos važiuotų savanoriai į Kijevą. Tai užtat Putinas ir pasakė, kad čia jau ne vien žodžiai, o jau imasi kai kurių veiksmų, o mes turime būti pasirengę bet kuriems NATO veiksmams. O todėl aš ir priėmiau štai tokį sprendimą. Be abejonės, kad Putino režimas yra grėsmė visam pasauliui, o kadangi šiuo metu nacionalistinis Ukrainos režimas yra pats efektyviausias ginklas, jį sulaikant ir ginantis nuo jo, tai užtat teisingai daro, mano nuomonė, Lietuvos vyriausybė, kuri visokiriopai remia Ukrainą. Tuo labiau, kad labai didelis visos tautos, visos liaudės pakilimas. Ir žmonės tikrai aukojasi ir gins savo šalį iki paskutiniųjų. Puikiai vadovauja prezidentas Zelenskis. Šį vaizdo įrašą aš baigiu 2022 m. kovo 3 dieną. Rusijos armijos žuvusių yra jau apie 9000. Kyjivo puolimas stringa. Tačiau su vis didesniu įniršiu Rusijos karinė vadovybė su gynybos ministru Sergejum Šoigu prieš akyje daro karinius nusikaltimus, daužydama ir greunama Charkovą, Kyjevą ir kitus miestus. Prieš porą dienų profesorius Valerijus Solovej pranešė, kad Putinas išsiuntė savo šeimą į atominę slėptuvę, esančią Altajaus kalnuose. Sergejus Lavrovas pasakė, kad NATO rezga Rusijos užpuolimo planus. Reikia tikėtis, kad išjungimas Rusijos iš pasaulinės ekonomikos turėtų būti efektyvus. Ačiū už dėmesį.